dvi štukės 12. Mhm. Darius ir Irena. Kauno centras. Nepogiemas. Lakūnai MCs. Viens du ir pradedam. Ir tau vidurinė, gimnazijos žiedą supynė, jis žydės tarp kitų, jau seniau supintų. Ketvirta vidurinė, gimnazijos žiedą supynė, jis žydės tarp kitų, jau seniau supintų. Įbūdintysis dainą jums pradės. Kai aš budžiu koridorium, niekas nepradėks. Į valgyklą aš tikrai neleisiu visų, kad jie nevalgytų metų blogų. Gal sunku bus gyventi ir sunku bus mylėt, kai nebus tau į ką savo rankų atremti. Ir sunku bus be jų ažolų plačia šakų ir be suolo draugų. Ir per įprastų klasių. Kitovė durinė, gimnazijos žiedas supynė, jis žydės tarp kitų. Pitagoras išsilavinimą turiu, statiesiams trikampiams teoremas aš kuriu. Pagrindinę tu tikriausiai jau žinai, formulinėje turėsi jei egzaminą laikai. Mes išskleisim sparnus ir aukščiau kilsim saulės, koks galingas dangus. Kasdienybės pasaulis ir sunku bus be jų, ažolų, plačia šakių ir be suolo draugų. Ir be įprastų klasių. Lapsis, kodėl mes esam tokia fain. Nes nuo pat mažų dienas naugia tarp šių gimnazijos sienų. Aštuonios ryto daina užbaig žadintuvas man ryte. Tikrai nesuveiks į mokyklą, nevėluosiu aš net valandų dviejų. Užtat rytais laiko pamėgoti aš turiu. Susitiksime mes, gal po daugelio metų nepažinsim. Kokiais ažolai mūsų tapo ir sunku bus be jų. Ažolų, plačia šakių ir be suolo draugų. Ir be įprastų klasių.